Nu tai po Kauno Žalgirio, aišku, pagarba už tai, jog į atkrintamąsias varžybas. O, Marius Grigolis, kokį tašką kalą šios dienos rungtynėse 84-73. Kas jau atrodė, gali irgi pabėgti. Ir čia dar... Čepukaitis! Dar suteikia Čepukaitis šansą Gintautui Matuliui. Kuriozas Lietkabelio žaidime paskutinėmis kėlinio sekundėmis. Ir Gintautas Matulis sako, davai, davai. Dvi komandinės pražangos tik tai, nes čia dabar reta klaida. Braintas Crawfordas. Stėjimas iš viršaus. Taip lyg Braintas būtų ne pavardė, o tiksliau ne vardas, o pavardė, o vardas būtų Kobe šitoje atakoje. Pasimėgoja gražių dėjimų iš viršaus. Koks kietas Normanto kontaktas ir koks blokas. Dar galėjo pirštų pamojuoti kaip tikėmė Mutombo. Įspūdingas Normanto blokas Crawfordai. Metimas dabar perima kamuolį. Paulius Valinskas ir toliau broliai Valinskai. Aktyvus ir Gabrielius Maldūnas su visom mėsom iš viršaus. Ir jeigu buvo miegančių, tai Gabrielius Maldūnas sako bundam. Dėjimas 23 taškai skiria komandas. Panevėžio Lietkabelis ima triuškinti varžovus. Dar kartą šis epizodas puikus gynybos pavyzdys. Tragiškas Jubės perdaimas ir viso gero.